Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Labas, Milda. Sveiki, sveiki, mėly bičiuliai. Čia Žinių radijas. Pirmąjį gruodžio šeštadienį mūsų studijos laikrodis rodo lygiai 12 valandų ir kaip visuomet jūs klausotės savo laidos Labas, Milda. Su jumis sveikinuosi aš, Milda Matulaitytė Feldhausen. Na, šiandien studijoje viskas bus ypatinga. Ypatinga diena, ypatingas svečias, todėl šampano visiems. Na, kaip paskubėjau visus nudžiuginti, taip skubu ir nuraminti. Su mano pašnekovu studijoje mes čia kaip nors nedorovingai elgtis neketiname. Tiesiog šiandien kartu su jumis, mano mėlėjai klausytojai ir žiūrovai, švenčiame jau 10-ąją Labas Milda laidą. Valio, ir nuoširdžiausias ačiū jums. Ačiū, kad esame kartu, ačiū, kad klausote. Na, bet šventė yra šventė ir su kuogi ją geriausia švesti, jei nesu... Teisingai, gyvenimą švenčiančių jį šaukštai skabinančių ir dar konieku ant viršaus skalaujančių Aidu Puklevičiumi. Labas, Aidai. Labas, Milda. Aidai, tavęs pristatinėti tikrai niekam nereikia. Ieškant informacijos apie tave be visų liaupsių, kaip antai eruditas, šmaikštuolis, visų galų ekspertas, visuomet šalia tavo pavardės rasi ir žodį gurmanas. Aidai, paaiškink mano klausytojui, kaip tuo gurmanu tampama, o gal ar tai yra išmokstama, ar tiesiog gimstama, o gal mes visi gurmanai tiesiog to nežinome? Ne, tikrai ne, nes yra žmonių, kuriems reikalingas maistas, sakykime, tikrai tam, kad jie gautų tam tikrą angliavandenių, baltymų ir riebalų dozę, kad galėtų funkcionuoti, tai reikalingos kalorijos, kad organizmas galėtų judėti, kad gautum energijos. Tas pats ir su gėrimu. Yra žmonės, kurie, sakysime, tą patį svajosius gėrimus vartoja tam, kad apgirstų. Tai jų negali vadinti gurmanais. O yra toks dalykas, kaip mėgavimasis skoniais. Mėgavimasis skoniais iš pradžių tiesiog pačiais skoniais, po to vis labiau pradeda rūpėti, o kaip tie skoniai susiję su šalies kultūra, istorija, tradicijomis, nacionaliniu temperamentu, klimatu ir panašiais dalykais. Ir vat domėjimasis visais tais gal ir daro žmogų gurmanų, nors vėlgi aš esu girdėjęs labai ilgą filologinę diskusiją kažkur tarp skirtumas tarp gurmano ir gurme, kad viena, kad gurme tai tas yra jo atseit, kuris tikrai ten domisi, o gurmano ar atvirkščiai. Kažkuris iš vienas yra apsirėlis, o kitas yra tas, kuris gali labai mažą gabaliuką, bet apie jį būtinai papasakos pusvalandį, kur nors ką jis valgo. Aha. Bet čia skau, čia kodėl, gurmanas dėl to, man atrodo, tai žmogus, kuris yra smalsus, vienas dalykas, o antras dalykas, kuris nebijo kartais nuotykių, tai yra išbandyti tai, kas nepažįstama. Ir trečias dalykas, jis tai vertina, skau, ne dėl kalorinės vertės tuos dalykus, o dėl to, kokias patirtis jam tai suteikia. Patirtis. Šiandien mes kalbėsime daug apie patirtis, bet kalbėsim, tu paminėjai gerą žodį mėgautis. Aš dar prie mėgautis pridėsiu dar vieną raktinį žodį šventės. Pradėjome nuo švenčių, tai ir teskime. Dar prie švenčių pridėsiu keletą kitų žodžių. Alkoholis. Alkoholiu mėgautis. Aš tai žinai, kai tu pasakė alkoholis, man iš karto cheminė formulė C2H5OH. Nu, kaip galima mėgautis C2H5OH? Palauk, jeigu jau mėgautis tuo atžiūrėjau, tai man geriau tada būtų O3, ozonas, kurie įdomu labai kvepuoti, arba grynas deguonis, arba dar koks nors dalykas ten. Ramiai, mėgausimės, mes čia visko. Kai jau išteka apie šituos, tai man tada konkretus dalykas, ar tai yra vynas, ar tai yra dar ką nors ir panašiai. Ir dar geras turi būti. Šiaip, gerai, geras. Ne kiekvienu galima mėgautis. Gerai, tada pasimėgaukim atmosferą. Žiūrėk, šiandien yra gruodžio 4, gruodžio 6 diena, vakarai pradeda jau tą tokį tradicinį kalėdinį laikotarpį. Gruodžio 6 diena. Man atrodo, jis dabar daug anksčiau prasideda. Taip, bet taip, gruodžio 6 diena yra Sankt Nikolaus arba Šventas Mikalojus ir kur jau viskas prasideda. Ta atmosfera prasideda. Dabar žiūrėk. Jauti tu, perduokime mano klausytojui, ore plevenantį karšto vyno, kaštainių
kvapą, nieko tu šelmių čia nejauti, nes kaštainių. Kaštainių, nu pradėkime nuo to, kad nu, neturėjome mes tos kaštainių tradicijos. Kaštainių, bet... Vienas dalykas, antras dalykas, tas pats ir karštas vynas. Jo, karštas vynas asociuojas, kodėl yra tik tai su dviem dalykais. Su mūdėmis kalėdinėmis. Taip. Ir po to su slidinėjimu kalnuose. Taip. Bet ir su atsipalaidavimu, su atmosfera. Mes šiandien kalbėjome. Jo, duriu kvapas gal taip, tiesiog taip, tas, taip, kur taip. Tau net nelabai atrodo būtina jo ragauti, išgerti svarbiausia, kad tu pajustum kvapą jo. Dabar žiūrėk, Aidai, kodėl jie ten vakaruose gali mėgautis atvirai, nedraudžiamai, o mes čia lyg kažkokiam kalėjime, kuris galiausiai kaip tikras kalėjimas ir nefunkcionuoja. Aš neku apie alkoholį ir draudimus. Čia milijono dolerių klausimas, kodėl? Nes kodėl? Tai, kad buvo vienu metu išrinkti į valdančiąją daugumą politikai, kurie tai žadėjo prieš rinkimus, tai gali būti, kad juos dėl to ir išrinko. Nes aš tikrai dažnai prisiklausydavau, kad o, čia taip reikia tai padaryti, nes kaimas baigė prasigerti, moterėlės dėl to balsavo už valstiečius. Viena versija. Antra versija, kad mes draudimais bandome nubėgti labai ilgą laiko tarpą, kurio metu mes tai visas tas problemas įveiktum švietimu, kultūra, visuomenės brendimu ir tiesiog man, tie, kas įvedė draudimus, mano, kad mes negalime sauliais prabangos tokį ilgą laiką. Taip, mes turime tą maratoną nubėgti kaip sprintą ir greitai viską. Nors aš tikrai nemanau, kad tu gali išspręsti dalykus taip greitai, nes edukacija ir žmogaus apsisprendimas gyventi vienai par kitaip yra 100 kartų svarbesnis dalykas negu draudimas. Trečias dalykas, nu, ne visi draudimai man yra tolygus. Pavyzdžiui, tie draudimai dėl laiko, kada galima, kada negalima. Ai, tiesą sakant, aš apsipratau ir nedraudu dėl to didelio triukšmo. Apie juos mes dar pakalbėsim jo. Kiek vėliau apie man tą... Man baisiausia, tai tas būtent tas informacijos draudimas, tai šitas taip, yra ten. Kai tu tiesiog sakai žodį viešai ir tu pradedi galvoti, pala, aš neužsiemu reklama, taip. Ar aš galiu kalbėti apie jo šito daikto skonės savybės, bet negaliu pasakyti, kad žiūrėk, 82 metų derlius geresnis negu 83, dėl to 82 metų bordovinas yra geresnis negu 43. Aidai, turbūt pats žinai, mano klausytojai žino, kad aš 23 metus gyvenau Šveicarijoje ir iš tikrųjų, na, labai demokratiškai vakarų šalyje ir grįžus į Lietuvą, man žinai, kas man baisiausia, tai yra draudimai, kurie yra kiekviename žingsnėje. Na, iš tikrųjų, Lietuva man tapo kažkokia draudimų šalis. Ir dabar žiūrėk, vasarą aš susidūriau su tokiu momentu, einu universitete ir, žinai, ten kažkokios skelbimų lentos ir ant skelbimų lentos užrašyta, čia griežtai draudžiama kažką, gal ten kabint, žinai, kažkokios... Reklaminė medžiaga. Visiškai nesvarbu, bet tu klausyk, kaip yra suformuluota, griežtai draudžiama. Mes kalbam apie universitetą, kur turėtų būti viskas kaip tik lengvai, smagiai, griežtai draudžiama. Kokia iš vis, ta prasme, dabar visos tos reikalavimai, visi laikyti saugumo taisyklių, viskas išlojama Lietuvoj, tuo, žinai, įprastu buldogo tonu. Nu, tai kokie dar... Aš manyčiau, kad dabar yra šiek tiek jau geriau negu buvo. Nu, tikrai... Vat tu pasižiūrėk... Žiūrėk, aš tiesiog etapus. Etapas, pirmasis etapas, tai buvo iš karto po nepriklausimės atkūrimo. Tas su tolios anarchijos. Nieks nežinojo, kas draudžiama, kas leidžiama. Taip. Ir visi darė viską. Ir be jokios tvarkos ir buvo ir vyravo stipriojo teisė. Po to mes ilgainiui susitvarkėme, ėmėme civilizuotėti. Ir tada pradėjome dalykus reikiuoti, kuriuos galima, kuriuos negalima, kaip ir, bet apie juos praneždavom nu, tą kalbą, kurią buvome išmokę, o ta kalba, kuri buvome išmokę, buvo sėtė. Tai griežto draudimo ir jų lojimo ir komandos. Dabar vis tiek aš jau matau šiek tiek kitokio praiškų, kai žmonės mano, kad nedraudžiame, bet dėkojame už jūsų supratingumą, kad, pavyzdžiui, nekabinate informacijos. Arba dar kur nors. Aš jau tokių pastebiu vis daugiau. Tai žodžiu, žmonės bando draudimą pateikti pozityviai, nes jeigu tu pateiki draudimą ir įviniojas į pozityvų kažkokį popierėlį, žmogus visai kitaip jį suvalgo. Taip. Ir jis tada jaučiasi nesudraustas, neišbartos, jis jaučiasi padrasintas, kad jam padėkojo ar dar kas. Ir to atsiranda vis daugiau, nes aš tai pastebiu iš bendravimo su klientais, su kuriais reikia dirbti ir kaip jie komunikuoja savo veiksmus savo pirkėjams ar dar kas, visuomet stengiasi eiti per pozityvą, bet tikrai ne per draudimus. Ir to
to vis labiau daugėja. Ir aš manau, ilgainiui atsiras dar daugiau. Galbūt, bet aš tiesiog sakau, man tie prižiūrėtojų tonų išlojami reikalavimai paklusti, nedelsiant, paruoškit galimybių pasą. 21 metus, kur 25 Šveicarijoje. Šveicarijoje prabuvau. Taip, tai aš softi noriu čia. O aš matai, šičia pabuvau ir aš mačiau tą dinamiką, raidą ir visą kitą. Ar tikrai joje yra daugiau teigiamų dalykų negu neigiamų? Einam, betgi prie mūsų esminio temos klausimo, ar griežtais draudimais įmanoma suformuoti vakarietiškas sąmoningas alkoholio vartojimo tradicijas? Kaip ir ar jas reikia kurti? Ir jei taip, tai nuo kelių metų, kaip mokyti paauglius jaunimą? Tą mes šiandien ir aiškiname su žavioju mūsų studijos svečiu, gurmanu, influenceriu Aidu Puklevičiu. Jo, influenceriu. Dar vienas neužtarnautas titulas. Tai iš tiek nemanau, kad įmanoma. Tikrai, manau, ne vis tiek dalykai, kurios žmonės, kurių paiso laikosi, jais seka, taip elgiasi, tai yra tie dalykai, kurie žmonės patys išmoksta. Aš nesakau, kad tikrai, kad viską reikia paleisti. Ne, yra dalykai, kuriuos tu tikrai turi drausti. Nu, pavyzdžiui, nustysime elementrus draudimas vairuoti išgėrus. Nu, aš kurgi nemanau, kad staiga visi pultų gerti ir sėstų už vairo, nes yra vis dėlto pakankamai protingų žmonių, kurie supranta, kad automobilis yra padidintos rizikos šaltinis ir kad tu negali jo operuoti būdamas ar tiek išgėręs, tiek, sakysime, būdamas raminančių vaistų ar darkonas, bet tikrai ne visi. Tai šitie draudimas tiesiog, nu, jis būtinas ir padeda. Lygiai taip pat, kaip ne visiems ginklus gali išdavinėti. Ne visiems žmonėms, nes su visų jų ligų istorija arba psichinės sveikatos istorija arba tiesiog jų padarytų nusižengimo istorija. Tai tikrai draudimai bus ir liks neišvengiama mūsų visuomenės dalis, nesvarbu, ar jie būtų įstatymiškai apipavidalinti, ar tiesiog jie egzistuotų kaip socialiniai tabu, visuomenės tabu, bet yra dalykų, kurie vis dėlto, jeigu mes norime, kad jie turėtų, kad jie liktų su mumis ilgą laiką, būtų kaip dabar mėgstama madingas tvarūs. Tvarus, tai kad žodžiai išliktų, tai čia tik tai kultūra ir edukacija gali padėti. Mm-hmm. Aš žinau, kad aš kiekvieną kokią laidą savo bedaryčiau ar dar ko nors, nesvarbu, kokia tema būtų, viskas vis tiek pabaigoje baigės to pačiu švietimu. Tai kalbėjimas aš tave kviesiu į kiekvieną dabar savo laidą, nes tu man... Jo, ir visuomet aš tada perimsiu amžinatilsiu Aurelijus Katkevičiaus frazę ir sakysiu, viskas yra sutvarkama, reikia tik tai noritojus pakelti algas mokytojams dvigubai. Aidai, jeigu galima, aš apibendrinsiu mūsų klausytojui tavo mintį, kad viskas yra sukuriama kalbantis. Jokie geri dalykai dar nebuvo. Ne tik kalbantis ir darant. Taip. Ir darant, nes vien kalbomis, nu, tu turi ir elgtis taip, kaip tu šneki. Ir jokie geri dalykai dar nebuvo sukurti draudžiant, kaip tu sakei, kalbant, šviečiant, edukuojant, mano nuomonė kantriai, kartojant vėl ir vėl ir vėl. Ir va, vėlgi, kai aš grįžčiau prie savo minties apie tuos draudimus, kur griežtai draudžiama, jau nebėra to laipsnevimo, jeigu jau universitete griežtai draudžiama, tai ką tada, kur tas... Universitete, pavyzdžiui, yra dalykų, kurios aš irgi palikčiau draudimus nusirašinėti, pavyzdžiui. Taip, arba pirkti kursinius darbus. Visiškai su tavim sutinku, bet mano nuomonė, kad nuo tų draudimų iš tiesų, atbunkama ir ilgainiui jie nebeveikia. Bet vis tiek, pavyzdžiui, čia aš jau nevartočiau to draudiško toną. Dėkoju jums už jūsų supratingumą, kad egzamino metu nenusirašinėjau. Čia aš tiesiog duočiau suliniuotę per nagus. Aš duočiau suliniuotę per nagus nesiskiepijantiems, bet mes apie alkoholį. Ir teisingai supratau, draudimais savikontrolės neišugdysi. Nemanau. Galbūt yra tam tikra nedidelė grupė žmonių, kurie tikrai jiems niekas negali padėti išskyrus totalinius draudimus. Taip. Mm-hmm. Bet mes vis tiek kalbame, kad įstatymai paprastai yra daromi ne Jonui, ne Petrui, o visai visuomenė. Vadinasi, mes turime elgtis pagal tos visuomenės elgesio bendrai vardiklį. Mm-hmm. Ir tas bendrasis vardiklis yra toks, kad žmonės daug daugiau yra pagavos arba labiau reaguojantis, įsakau, į pavyzdžio rodymą, į elgesio, tos vadinamosios role models, kaip jie elgesi, į edukaciją,
edukacijai ir dar kodas galų galę elementariai netgi nu, socialinės gėdos, jeigu yra šalių, kur ten tiesiog būti viešumoje girtam, tai yra tiesiog stigma, tai yra nepadoru, nes niekas nenori su tokiu žmogumi prasidėti. Tai kai ateis pas mus tokie dalykai ir ateis būtent nuo nepakantumą šitiems, o ne užuot, oi, kaip dabar pas mus tradicija, oi, prisigėrė, reikia paguldyti, pailsėti, oi, galvutė skauda iš ryto, ne, aš tau atnešiu šitą ar daknas. Ne, nu, reikėtų suprasti, kad tas intoksikacija arba apsvaiginimas, tai yra, kad nesąmonė, gal gulė, tu net skonio negali pajusti, ką tu ten gėri, ar dar kodas, aš nekalbu apie kažkokį gurmanizmą. Aidai, apie nesąmonę šneki. Sakai, pačioj pradžioj, laidos pradžioje, tu sakei, kad už tuos draudimus balsavo moterėlės, kurios ten... Ne tik taip, bet aš patikiau pavyzdį. Taip, aš noriu dabar grįžti prie tų moterėlių, bet juk dabar žiūrėk, per tas moterėlės kalbėkim apie lietuviškus įpročius. Jeigu tu nuvažiuosi kaime pas tas moterėlės, ką jos tau pastatys ant stalo? Ne, visų pirma, jos bandys tave peršerti dalykais. Bet jos tikrai pastatys tau butelaitį. Jo. Einam į svečius, perkam butelaitį. Ir kai mes šnekam apie butelaitį, juk nešnekam apie vyno, o dažniausiai, na tarkim, aš vat kiek vasarą buvau, kiek rudenį kažkokiuose lietuviškuose vakarėliuose, tai iš tikrųjų stalas ir ant stalo stipriųjų gėrimų kariauna. Ir, sakykim, eidama Šveicarijoje į kokią nors šventę su butelaičiu rankoje, manęs niekas nesuprastų, nebent, nu, gal būtų koks teminis vakaras. Jo, teminis vakaras, arba tai būtų koks nors retas, atvežtas, egzotiškas dalykas. Taip. Bet ta prasme, nusipirkti, pasigrėti. Nu jo, čia yra ta mūsų truputį istorinė nelaimė, kad mes pataikėme gimti toj vadinamoje degtinės klimatinėje zonoje, kur žmonės daugiausiai geria stiprius gėrimus išvarytus, o nepataikėme gimti Mezzogiorno, kur vyną geria žmonės aplink Viduržemio jūrą, kur ta kultūra dar, kai graikai atvežė pirmieji Italiją, romėnai pasodino Prancūziją ir išsiplėtojo tą vynagę ir ji tikrai... Mano nuomonė, gal ne tik tai dėl to, kad yra vynas, gal dėl to, kad ir saulės yra daugiau virš tavo galvos, gal dėl to ir nuotaikas skaidresnė ir mažiau tau noro prisigerti ar klausimą. Mes turime vis tiek, ne dėl to, kad bandyčiau pateisinti mūsų tokį elgesį, bet bandydamas pažiūrėti priešas, kuris formavo, tai yra tamsios žiemos, tai yra tamsa, tai yra tarsi šaltis, drėgnumas, kiti dalykai, kurie galbūt ir skatino tą prisirišimą prie stipriųjų gėrimų, nuo kurio tikrai laikas būtų atprasti, kad mes galime naudotis visu tuo, ką siūlo geriausia Europos vyno gamintojai ir panašiai. Žinai ką, Aidai, Šveicarijoje tos naktys žiemą irgi lygiai tokios pačios tamsios, man atrodo, kalnai yra, peizažai. Ir nukurtų į kalnus nenuvažiuosi naktimis. Ir tai jau įkvepia. Bet tu supranti, man atrodo, susitvarkykim šilumos ir šildymo sistemą ir santykį su šildymu ir bus ne tiek tamsios tos naktys. Ne, aš tiesiog žinai, dėl ko pasakiau, nes nesiniai skaičiau tokią knygą į Polito Teno meno filosofiją ir jis bandė paaiškinti skirtingas spalvas italų renesanso tapytojų drobėse ir skirtingas spalvas flamandų drobėse. Ir būtent per gamtą jis ėjo, per gamtą, per dangų, per kanalus, per jūras, per kalnus ir panašius dalykus. Ir mes kartais užmirštum, bet aplinka, mūsų panti gamta atmosfera, nu, labai daug formuoja mūsų įpročių ir požiūrių. Neužilgo mes eisime į pertrauką, bet prieš pertrauką pakalbėkime apie alternatyvas draudimams. Pakalbėkime apie jaunimą. Lietuvoje visą santykį su alkoholiu kuriame per demonizavimą. Vakaruose grįžtame prie to pačio per edukaciją. Draudimai. Man dabar panašu į draudimą. Mama pasakė, kodėl? Todėl. Viskas, draudžiam. Viskas. Ar yra, ta prasme, nėra jokios alternatyvos, jaunimas neturi jokios galimybės rinktis, iki 21-erių jis gali eiti ginti tėvynę, gali tekėti, gali gimdyti vaikus, gali daryti ką tik nori, bet, na, galiausiai
nusipirkti, nežinau, kokteilį. Tai buvo iš viso linksmų dalykų su to įvestu draudimu, nes tada gavosi, kad žmogus, kuris jau buvo legaliai gėręs, dabar jis nustojo tos teisės legaliai nusipirkti ir po to praėjus metams vėl atgavo. Žodžiu, ten išėjo iš vienos būstas. Na, čia jau pats tas didžiausias yra absurdas ir paradoksas. Taip, aš visiškai sutinku, bet jie su jaunimu, ko gero, yra situacija labai gera, nepaisant, gerėjanti, nepaisant bent jau nežinau, skaisime, didžiųjų miestų burbulę, nepaisant ar reklamos nebuvimo ar dar ko nors ir tėvų pavyzdžių nebuvimo ar dar ko nors, tiesiog jiems iš tai kartai nebeįdomu prisigerti. Mhm. Jie susirenka per visą vakarą, išgeria vieną kraftinio laus buteliuką ir viskas. Nes pasirodo prisigerti yra nelygis. Nelygis? Nelygis. Wow. Aš nesu, kad visiems, na, taip, bet, taip, taip. Bet jų daugiai. Ir tai yra ne tik tai Lietuvos tendencija. Mm-hmm. Aš pasižiūrėjau to pačioje Jungtinės Amerikos valstijose, vyno pardavimai krenta jau antrus metus išėlės dėl to, kad milenialai negeria. Oho, tai pasirodo, milenialsai yra super tikrai Lietuvos ir pasaulio ateitis. Jo, nes jie kitaip žiūri į linksminimas ir į svaigalus. Puiku. Dabar, mėly klausytojai... Ten kitų pavojų yra ten daugiau. Mėly klausytojai, su Aidu Puklevičium, gurmanų, influenceriu ir šiaip šmaikštuoliu einame į pertrauką, o po pertraukos aiškinsimės, kodėl alkoholis pardavinėjamas tik iki 15, o ne tarkim iki 17 valandos. Likite su Žinių radiju. Labas, Milda. Čia Žinių radijas, laida Labas Milda ir su influenceriu bei gurmanu Aidu Puklevičiumi kalbame apie tai, ar draudimais galime išugdyti sąmoningą alkoholio vartojimo kultūrą. Aidai, įdomu, oficialus pagrindimas, kodėl alkoholis sekmadieniais pardavinėjamas iki tam tikros valandos, manau, kad tu net nežinai. Pirmadieniais, todėl, kad pirmadieniais žmonės į darbą turi atvykti blaivus. O tada kaip su antradieniu jau nusispjautau, antradienį gali kaip jau ten dievas duos. Šiaip yra, kažkur mane, vienas iš mano kolegų, kurie rašo automobilizmo temomis, man aiškino, kad galima pagal serijinį numerį automobilio variklio atsekti, kada automobilis yra surinktas ir kad niekuomet rekomenduojama nepirkti automobilių surinktų pirmadieniais arba penktadieniais. Nes atsitiko žmogaus vienu atveju būna destinį po savaitgalį neatsigavęs, o kitų šiek tiek nesivaizduoja. Aš suprantu tą raciją, kad jo, kad sekmadieniais nėra ko prisitvoti per daug. Bet 15 valandos būtent, galim. Būtent vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu yra jau didelis noras ten išsitaškyti, tai nu niekas nesutrukdys tau apsipirkti su atsarga. Klausiko, dar toks fenomenas egzistuoja, kaip kokie taksistai, kurie ten gali atvežti? Neįsivaizduoju, žinai, tik tiesa, kad aš gyvenime nesu naudojęsis. Aha, tau dalykai. Tik malkas ir vyną veža taksistai. Tai voltas ir vyno ne. Neišeina. Jo, jo, bet logikos aš suprantu mažoką, aš dar suprasčiau logiką, nors ir jai yra daug kontrargumentų, kodėl iš ryto negalima iki 10 valandos. Nes tikrai man anksčiau keistai atrodo, kad užėni parduotuvę ko nors nusipirkti ir ten jau 9 ryto stovė statybininkai ir perka tikrai ne kefyrą. Kas man atrodo, sakyti, 9 valandą ryto, nu, ką jūs galvojate savo. Ir galvojau, kad visai nieko būtų, jeigu būtų tą draudimą iki 12 valandos papildyti. Mm-hmm. Bet po to pradėjau, man iš karto draugai pradės jūti. O tu įsivaizduok situaciją, kad tu šeštadienį ateini iš ryto į parduotuvę, nes nori susikrauti dalykus piknikui. Taip. Ir alaus ar dar, nors ir tu negali nusipirkti, nes nėra dar to. Ir pagalvojau, na jo. O dėl vakarinio šito, kad 8 valandą išmuša Verygos valanda ir mes visi iš princesijų pavirstame pelenėmis atgal, kada nebegalime nusipirkti. Dėl šito, iš visų dabar egzistuojančių draudimų, šitas yra man mažiausiai įkyrus. Man skau, labiausiai mane siūrės. Bet prasmės jame nėra. Jo, bet tik to. Aš tikrai esu praradęs viltį visur, kur rasti prasmę, ypač politikų sprendimuose. Bet skau, šitas manęs nerisna. Su šituo galiu dar susitaikyti. Man skau, yra baisiausias tas dalykas yra informacijos trūkumas ir bandymas kalbėti. Ir tas noras kalbėtis apie vyną ar dar ko nors jį edukuoti, noras jį prilyginti reklamai produkto ir konkretaus produkto, kad siūlymui pirkti tą ar ne kitą. Tai va šitas labiausiai. Supratau. O tu žinai, nori pasakysiu juoką, toksai pijokėlių, šveicariškų pijokėlių garbės kodeksas yra
kad jie iki maždaug kuo daugiau nuo alkoholio priklausomas, tuo jis dažniau pabrėžia, kad iki 11 tai aš jau jokio balto vyno taurės nekeriu. Čia panašiai skamba, kaip buvo anglų kolonijinėse administracijose, tas geležinės taisyklė, kad no drinks before sundown, kad kol saulė nenusileido, negalima. Dabar, Aidai, žiūrėk, toks gurmaniškas klausimas gurmanai. Ar tu žinai, kokį įdomų faktą sužinojau? Austrijoje vyresnių klasių moksleiviams vyksta alaus somelie kursai. Žinojai? Nežinojai. Nu va, matai. Ir iš principo Austrijoje, aišku, man Austrija tolimesnė negu Šveicarija, bet visoje vakarų... Kaip ir visoje vakarų Europoje, dėmesys kreipiamas, aišku, į atsakingo alkoholio vartojimo kultūros diegimą. Lietuvoje gi bandoma paneigti saikingo ir atsakingo vartojimo galimybę, nors tu sakėjai, milenialsai sąmoningai kažkaip jie ten nebegeria. Neįdomu pasirodo. Bet vis tiek, tai yra demonizavimas, tai yra jaunimas stumiamas į šešėlį ar alternatyvas alkoholiui, tarkim... čia yra tos alternatyvos, kuris ten, man atrodo, 18 metais buvo rekordas, 550 užregistravo naujų cheminių substancijų, kurios pagamino Kinijos pagrindiniai fabrikai, tai yra sintetiniai narkotikai, kurių, tiesą sakant, ir dar pašalinės pasekmės iki galo nėra aiškios ir gydytojai, kai patenka apsinuodėjais, net nežino, kaip gydyti. Tai šitie dalykai yra pavojingesni, ačiū Dievui, kad jie nėra dar tokie masiški, nes masiškai vis dėlto žmonės kažkaip žino, kad rizika yra didelė, netgi tam jaunimui, kuris mes linkęs į avantiūras ir riziką ir galvoja, kad jie amžinai, net ir jie kartais galvoja, ai geriau aš kažkokį pažįstamą dalyką, tą pačią žolytę paimsiu, negu kad šituos. Bet sakau, rizikų su šitais dalykais yra, o dėl alkoholio demonizavimo, mes jį demonizuojame ne tik tai jaunimo atžvilgiu, mes visų atžvilgių demonizuojame, net tų žmonių, kurie norėtų kažką labiau sužinoti, jie per dar ką nors ten lietuviškai, tu to niekaip nesužinosi, nebent specializuotų žurnalus visiškai eisi ar dar ką nors, arba tiesiog nuėjęs į gerą parduotuvę, pasigavęs už sagos konsultantą ir priversi jį iškloti visą tiesą. Tai čia vienintelis būdas. Ar tu sutinki, kad iš tikrųjų dėl vienos tam tikros problemos grupės, kenčia visa visuomenė turbūt. Aš kančia to nepavadinčiau, nes kančia, mano nuomonė, yra daug didesnis dalykas. Supratau. O kaip įvardintum? Nepatogumas. Diskomfortas. Diskomfortas. Tinka. Nes, tu kelis kartus minėjai tą informaciją, reklamą. Tai jautimasi durnimi. Taip. Jautiesi durnimi tiesiog. Kad tave durnina ir tiek ten. Tarkim, šalia manęs yra, žinai, tokia vietinės reikšmės iki parduotuvė. Tai ten vietinės reikšmės pijokėliai ir kiti kaimynai, sakykim, jie kaip perka, tai ten tu jiems gali ten reklamą dėti, ką tik nori. Jie nuo to nepirks 5 žvaigždučių konjako, jie perka savo fleškutes, jie netgi sugeba, nespėja išeiti koks nors naujas įstatymą, kuris keičia akcizų mokėjimo tvarką, spėja. Ir jie jau sugeba pasiskaičiuoti pagal tai, kadangi kainos pasikeičia gėrimo, skaičiuoja, kiek centų, už kiek centų gausi kiek promilių. Aha. Žodžiu, kadangi perki, kad kuo pigiau atsieitų tas prisitvojimo procesas. Ir šitą grupę tu gali edukuoti, gali drausti, nei tai neveiks. Nes čia yra, tai yra medicininė problema. Čia turi žmonės gydyti ir tiek ten. O kitaip čia nieko nepadarysi. O vat likusia visuomenė, tai aš nežinau, aš tikrai nesuprantu, kodėl manoma, kad būtinai ji visa slys iš karto girtauti, jo, kad tikrai matome, kad pilno pasaulyje yra pavyzdžių, kad kuo visuomenė pradeda gyventi turtingiau, o faktas, kad mes pradedam gyventi tikrai turtingiau, tikrai tuo jį labiau pradeda dėmesį skirti savo sveikatai. Pradeda daugiau sportuoti, metą rūkyti. Buvo net jau OECD tyrimas, kad man atrodo, kad pajamos, kai vienam gyventojui pasiekė 10 tūkstančių dolerių, tai iš karto prasideda labai sumažėję rūkančiųjų skaičius. Ir vienintelė šalis, kur tai neveikė, tai buvo Prancūzija. Jie kaip pūtė dūmą, tai pūtė dūmą. Bet kitur visur yra tikrai ta priklausomybė tarp šalies ir gyventojų gerbūvio ir jų rūpinimosi sveikata. Ir tada žmonėms, kurie rūpinasi savo sveikata, tu gali jiems leisti bet kokios informacijos pasakojimą, bet kodėl nieko, nes jie visuomet patys savimi pasirūpins geriau, negu bet kokią valstybę jis galėtų pasirūpinti. Taip.
Klausytojai, aš tik priminsiu, kad Europoje net 7 šalyse alus ir vynas leidžiamas nuo 16, stiprieji gėrimai nuo 18 metų. Tokiose šalyse kaip Austrija, Belgija, Danija, Vokietija, Liuksemburgas, Šveicarija, Malta, kadangi Šveicarija, aš žinau, kaip jie tai daro ir jie tai daro iš tikrųjų viską per kalbėjimąsi, per šeimą, per pavyzdį ir aš grįšiu vėl prie tų bobučių, kurios balsuoja, kurios kūrė sąmoningai kognityvinį disonansą, balsuoja už draudimus, bet tau kaime atvykus pateiks stipriausio ten gėrimo. Daugiausia draudimų, aišku, ir ribojimų yra visokiose režiminėse šalyse ir kalėjimuose. Kultūra, kaip jau mes su tavim sutarėm, ugdoma švietimu ir lavinimo, o ne draudimais. Aidai, ką mes tokie du teisingi ir teigiami gurmanai, žmonės, kaip tu ir aš galėtume padaryti, kad tų ribojimų būtų mažiau? Nu, toliau apie tai kalbėti. Taip. Toliau apie tai kalbėti, nes visuomet, kai netgi parašyta Biblijoje, pradžioje buvo žodis. Mm-hmm. Ar ten, kad vienoje knygoje skaičiau, kad ten iš viso netgi ir Dievas tapo žodžiu, ir žodis buvo. Žodžio reikšmė yra labai didžiulė, bet kaip aš irgi prieš tai sakiau, vien kalbėjimas neužtenka, reikia kažką daryti. O daryti tai tiesiog elementariai ir prašyti, ir įrodinėti iš dabartinės valdančiosios koalicijos, kad šitie draudimai yra patys idiotiškiausi. Mm-hmm. Ir jeigu mes negalime sutarti dėl visų tų draudimų paketo, kuris tada buvo įvestas atšaukimo, tai bent susitarkime, kad pradėkime nuo pačių idiotiškiausio, nuo to informacijos ribojimo. Mm-hmm. Pradėjus nuo jo, kalbėkime apie tuos tą patį amžių. Kaip to amžiaus, vat, būtent. Net amžiaus, tai, čia yra, vėlgi, kodėl laikyti tą žmogų galinčių priimti svarbus sprendimus karo mūšio lauke, tai yra ar taip elgti su technika ginant šalį ir naikinant priešą, arba sukuriant šeimą ir nusprendžiant, kad mes norėsime 3 vaikų ir pasitikti būti, ir nepatikėti jam to sprendimą, kad ai, gal šiandien aš negersiu, nors ir galiu. Stavrasi, nepirksiu nieko, nes nenoriu. Iš tikrųjų, žiūrėk, 21 metų žmogus, jau jisai dažnas žmogus dirba pilnu etatu, sugeba išsilaikyti, ta prasme, sąmoningas, protaujantis. Taip, kai kurie jau net būna, ne visi, aišku, iki leitenanto išsitarnavę, nes čia dažniausiai būtinė karinė tarnyba, tik tai praėję būna tokiam amžiaus. Bet vis tik, tarsi, žmonės, tai jie priminėja kasdien atsakingus sprendimus. Taip. Tai ir viskas šiandien iš mūsų jums. Ačiū Aidai, kad atėjai, ačiū Aidai, kad kalbėjai. Artėja šventės, būkime sąmoningai atsakingi. Tuomet turbūt ir mažiau suvaržymų mums visiems reikės. Su jumis studijoje buvo Aidas Puklevičius ir aš, Milda Matulaitytė Feldhausen. Ačiū, myliu. Labas, Milda.